Baigėsi Lietuvos Respublikos Seimo pavasario sesija. Iš dar pavasarį numatytų visų teisės aktų projektų dalį pateikė socialdemokratų frakcija, dalį įstatymų projektų teikė vyriausybė. Praktiškai iš visų numatytų sesijos pavasario darbų, kuriuos siūlė socialdemokratai, jie yra įgyvendinti ir pavasario sesijoje buvo priimti tokie svarbus įstatymų projektai, kaip teritorijų planavimas, kuris turi paskatinti ekonomikos ypatingai statybos sektoriaus plėtrą, supaprastinant statybos leidimų gavimo procedūras. Toliau taip pat šilumos ūkio pertvarka, suskystintų gamtinių dujų terminalas, mokesčių įstatymų paketas, kuris pakoregavo šiek tiek mokesčius labiau socialinio teisingumo linkme. Didelė iniciatyva buvo parodyta ir dėl saulės energetikos piktybinio tokio senųjų valdančių palikto įstatymo veikimo, kad būtų užkirstas kelias ir nebūtų skatinamas verslas privačių asmenų visų piliečių sąskaita. Buvo labai tokie svarbūs klausimai, būtent energetiniai klausimai, kur mes visi pritarėm būtent tai energetikos, nepriklausomos energetikos būtent visai programai, bet mes sustojom prie atominės elektrinės būtent projekto įgyvendinimo ir mes matom, kad šis projektas yra ekonomiškai neparankus, jis yra kaip sakyti, labai brangus ir aš manau, dar tas klausimas bent šiuo metu nėra baigtas svarstyti, jisai bus svarstomas rudens sesijoje. Buvo svarstyta taip pat ir viešųjų pirkimų įstatymas, kuris jis pilnai dar nepriimtas, kadangi tam ir laiko pritrūko. Čia irgi norima, kad viešieji pirkimai jie būtų skaidresni, aiškesni ir paprastesni ir būtent, kad pagrindiniai pirkimai būtų vykdomi centralizuotų būdų. Toliau buvo, kas liečia įstatymai priimti dėl skalūninių dujų, kur labai daug diskusijų sukėlė, bet dar tas klausimas irgi sutarties jos pasirašymas ir kiti dar jie išbaigti nėra ir matomai dar bus ir irgi toliau diskutuojama. Sesijos metu buvo ir ginčių, ir nuomonių išsiskyrimo. Kai kurie klausimai pareikalavo ir aštresnių diskusijų. Gal daugiausiai diskusijų sukėlė tik tai klausimas dėl PVM lengvatų. Šiaip socialdemokratai nebuvo linkę daryti kokiu nors didesnių lengvatų, turėdami vėl omeny, kad valstybė nėra tokio finansinio stiprumo, kad galėtų remti verslą. Buvome tik už lengvatos teikimą, čaldytai mėsai. Aš manau, tai būtent sunkiausia yra būtent mokestiniai įstatymai. Aš manau, toks buvo vienas iš lengviausių sutarimų, tai minimalio algos didinimas iki 1000 litų. Nors jis irgi sukėlė pakankamai daug diskusijų po to įstatymo priėmimo. Vieni įrodinėjom, kad tai mes nepajėgus tiek mokėti, bet aš šiandieną galiu drąsiai pasakyti, jau 2000 gaunant pajamų ir tai yra sudėtinga išgyventi, o nekalbant apie 1000. Tai aš manau, tikslinga ir turim ieškoti ateity galimybių būtent didinti minimalų atlyginimą iki 1500, iki 1800 ir eit, kadangi tai mes turim vis tiek spėti su gyvenimo visais įvykiais ir būtent šitam procese. Valdančiai koalicijai taip pat reikėjo įdėti pastangų, ieškant geriausio sprendimo, tęsint rinkėjams duotus pažadus. Aš pasakyčiau tokią seną patarlę, kad nėra tų namų, kad nebūtų dūmų. Kadangi, kaip minėjau pradžioje, tai yra labai plati koalicija ir žmonės su įvairiom nuomonėm, su savo ideologijom, savo tikslais, tai be abejo, yra sunkiau suderinti klausimą, kada mažesnis skaičius būna partijų koalicijoje, tuo tai lengviau. Bet čia aš manau, bendrų sprendimų ieškojame, radom tuos sutarimus
ir aš manau, kad tų labai tokių didelių skirtumų nėra ir aš tikiu, kad kuo toliau ta koalicija apsiglūdys jos kampai ir mes tikrai spręsim tuos klausimus, tie, kurie buvo numatyta tiek vienų, tiek kitų programuose rinkiminėse ir aš manau, mūsų žmonės Lietuvos tikrai sulauks tų sprendimų, kurie jų laukiami yra ir būtent jų gerovės tik tai gyvenimo klausimam. Darbų pirmas etapas baigėsi. Linkėčiau atitrūkti nuo tų negatyvių prisiminimų, negatyvių patirčių iš įvairių pusių, žiūrėti į priekį ir visų pirma vadovautis tais klausimais, kelti juos į pirmą planą, kurie apsprendžia mūsų šalies raidą ateityje ir mažiau žiūrėti savo politinių interesų, o vadovautis bendruoju šalies interesu.